Jaunimo organizacijos Krantas projekto Be kampų baigiamąjį renginį. Šiandien čia susirinkome tam, kad visi kartu pasidžiaugtume metus vykdyto projekto Be kampų rezultatais ir nuveiktais darbais. Be kampų tai projektas visiems metams apjungęs Kranto žmonės bendram kūrybiniam darbui, išbandant save žurnalistikoje ir patrauklio formą pateikiant jaunimui aktualią ir įdomią informaciją. Taip, ir kaip žinia, mūsų veikla apėmė net kelias žiniasklaidos rytis. Tai video reportažų kūrimas, internetinė svetainė ir žinoma pati svarbiausia ir pagrindinė mūsų veikla buvo kas? Žurnalas! Taip, Be kampų žurnalo leidyba. Prisistatysite, kodėl? Koks tavo vardas? Rokas. Per duotą laiką jūs turėsite šioje salėje surasti kuo daugiau geltonų daiktų. Gerai, pradedam skaičiuoti, ar ne? Vau, 10 daiktų. Taip va. Mūsų pirmasis Be kampų. Paskutinio Be kampų numerio žurnalas keliauja pas Aušrą. Į gryną orą paleisim naują, šviežų, dažais įkvepinti paskutinį, septintai, patį geriausią, pačiausią, nuostabiausią. Dabar tuoj pat kranto dalyviai pradės dalinti paskutinį numerį. Ir pažiūrėkite krantą, na, jau pasiruošė į drąsą. Ir viens, du, trys, dalinam. Like we're